Nu ką, labas rytas. Jo, lyja. Lyja. Dar lis visą dieną. Bet erė stovi. Na, jau mėgo tik tais po pirmos nakties. Tada kažkaip pats prabudau. Šeštą ryto. Tiesiog natūraliai. To pagalvoju nesąmonė. Dar galvoju reikia pamiegoti. Ir dabar 12. Nu, smiegojau. Mašinų nedaug, sekmadienis. Jo, tai dabar susirašiau su Aivaru. Aivaras turbūt sako, ar gerai tau trečia, jeigu tave paimčiau nuo santakos. Nu gerai, sako, tai ką, dar 3 valandėlės, reikės apsimėti daiktus. Gal pavyks kiaušinukų išsikepti viduj palapinės atsargiai. Nu ir viskas. Daktai, laukia. Lafa. Čil. Jeigu įdomu, tai niekas nebuvo priėję, bent prie to iškišulio Žalgirio arenos metalinio. Niekas nei kvietė, nei pypsino, nei policija buvo. Kažkaip natūraliai. Na, čia šiaip ta vieta tokia nelabai matoma nuo Karaliaus Mindaugo. Tai dėl to, manau, nebent čia nais kas bėgioja arba dviračių važiuoja palikrantinę, tai tikrai matė. A jo, girdėjau, kažkokie du vyrukai ėjo. O, kažką ten, romantika. Kažką tokio girdėjau. Jo, romantika. Jo, -4. Čia mano šalčiausia temperatūra, kokio esu mėgojęs palapiniai. Šitoj palapiniai ir šitam mėgmaišiai. Tai taip drąsiai, taip atsipalaidavęs nesi, kaip dabar. Taip stengiasi viską greitai. Bet su tais pačiais termo rūbais. Ir viskas. Ir net be kojinių. Ir atsimenu sekantį naktis. Po -4 buvo +4. Toksai labai didelis šuolis. Tai aš prie +4 atsimenu. O, vaikyti, lafa. Va dabar, kaip dabar? Labai buvo didelis toksai skirtumas. Ai, nors kam tu kiaušinių? Turiu tuno. Taip, mėgmaišis gatavas, dabar kilimėlius ir viskas, galim viską nešti baidarę. Tiesiog tik vienas pliusas, tai darant į mažesnį ruloną. Tai va vienintelis pliusas, kai tu pakuoji šlapę palapinę. Daugiau pliuso kaip ir nėra. Lyt. Neaišku, kiek tam ilgai, kaip ilgai. Na ir dabar esminis klausimas, kaip man pavyks Joną užsidėti pačioje baidarėje esant vandenyje. Kai yra tos sunkiau išlaikyti pusiausvyrą. Bandom, dedam. Tai daug kas klausia, ką darysiu su irklu, kol dėsiu su Joną. Tai irklas visą laiką eina už nugaros.
atsidedi už nugaros, atsiriame į sėdynę ir viskas. Jisai jau jį plus minus gali pamiršti, nu, gali nuslysti biškį šoną, bet šiaip pilnai nenuslysta. Manau, kamerą reikės nusukti, nes trukdys Jono uždėjimui. Tai dabar kol kas, manau, pabus kaip nors taip. Nu va, priekį uždėjau, lengvai. Čia net dar lengviau, negu kaip dėjau pas senelį kieme. Ta prasme, mažiau streso. Gerai, užsegam čia nais velkrą. Aišku, dabar, kai nustoja lyti, tai gal mažiau to tokio streso. Bet kas liečia lygsvaros reikalus, tai viskas normaliai. Taip, taip. Ir dabar per sarą. Šiaip striukė turėtų eiti ant viršaus. Tai nežinau, čia kaip reikės daryti. Nors gal ir šitas gerai sugniauš, suspaus. Viskas. Per minutę laiko. Tai gal per minutę laiko visas nesušlapsiu. Tik bėda tava, kaip ir sakiau. Tai dabar nelabai turiu kur ir kameros montuoti. Aš turiu tavo laikiklį čia pasidaręs. GoPro, bet nepasiruošiau šitą išvyką į GoPro užsikraut, plus neturėjau dar net jos namie, tai dabar kamerą įsidėsiu biškį gal kažkur atsargiai. Jo, ir šitaip 4 mėnesius Dunojų. Mušim Lietuvos rekordą. Ilgiausiai kelionę baidarę. Na, tikėkime, viskas bus gerai ir maždaug birželio vidury pavyks mums su Arūnu išvykti į pietų Vokietiją, žemiau Štutgarto, kur Dunojus ir oficialiai prasideda. Ir jis mane ten paleis su šitą baidarę. Aš pradėsiu irkluoti, o jisai keliau savais keliais į Prancūziją. Toks kol kas planas. Šitą mažylę. Tai va, biškį pasikeitė reikalai. Kadangi pas mus Aivaras toksai moksliukas, jam laikas dega. Tai sako, gal čia galima kažkaip greičiau tave prigriebti. Nu gerai, sakau. Tai atplaukiau iki už Žalgirio arenos. Jis ten mašiną pasistatė. Aš čia radau tokią priplaukimą vienintelį. Tai čia nais, prisišportuosim. Sorry, Kauno santakos neparodysiu šiandien. Next time. Bet žiūrėk, gerai čia užtaikiai, nelyja. Kaip tai, lyjo? Nu, rodė daugiau lietaus, jo, bet šiaip tai kiek guliau palapinė, tiek lyjo. Pavyko pakelt droną? Jo, pasinaudau tavo patarimu. Atsikėliau 6 ryto pats. Ta prasme, ne tai, kad su žadintuvu. Aš sakiau, kad neina palapinėje. Ne, bet po to pakėliau droną ir vėl smigau iki 12. Čia. Ir po to, žinai, pagalvojau, man biškį per naktį prilyjo į vidų, nes, nu, per šitu, žinai, skylės. Tai dabar jau maždaug įsiaiškinau, kaip dar čia, žinai, sėkiai davė patarimų. Kalsiu velkrą. Tą dvipusį lipnų. Taip, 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 tokį beveik kvadratą velkras, juostelė, žinai. Ir pagal tą iškirpsiu tiesiog kokį polietileną, irgi su velkru. Tai gausis toks taip, užsiklijuos, kai norės nusiklijuos. Neprilis tas pats ir tenais, nes vis tiek nakties turiu užtraukti, kad neprilyt. Ką
viskas. Tvirtai. Šiaip buvo labai gerai, kad to dumblo čia padavė nuo Nemuno. Tai dabar matosi, kur yra linija vandens. Čia va matosi eina ties varžtais. Ir taip va užsibaigė, nes iš dalies šitoj zonoje bus kaip ir free zona, tai kur ir galėsiu klijuoti logotipus ir panašiai. Kur saugu. Nes jeigu čia priklijuosi pusiau, kur vandenį kabina, tai ir akmenis nusibraižys. Per akmenis ir tuo pačiu, nu, vanduo padarys savo, nesilaikys ilgai. Dabar jau patriotiškai galima važiuoti namo. Iki. Pravažiuosim. Jie čionai stebėjo mane, kai su baidare plaukiau. Stebi ir dabar. Jo, ir dabar stebi. Na ir štai, va. Atrodo vos trumputis 2 dienų prasiplaukimas, bet blembački vis tiek reikia nemažai daiktų. Aišku, dar dasideda, jeigu tu filmuoji, tai visokie trikojai, dronai, kameros, pakrovėjai, powerbankai. Atrodo vis tiek tai vienai dienai niekad nežinai. Pavyzdžiui, va, aš beveik surijau prieš tas 1,5 dienos 3 baterijas kameros, tai jau kaip ir reikia krauti viską, tai neišeina kitaip. Nu va. Naktis atėjo, vakaras atėjo, premjerą padariau. Kartais ant tokių video gerai padaryti premjerą, didesnis žmonių srautas. Tai iškeptas vlogelis, jau čia reikia pasileisti truputį. Elvis Presley, my favorite right now. Jo, tikiuosi patiko premjera, nakvynė prie Žalgirio arenos. Galvoju, reikia parinkti kažkokią gerą dainą tokią, kad kabintų širdį. Kodėlgi ne laisvė. Tai jo, aišku, čia jau copy strike'as, copyright'as ant šitos dainos. Jau už šitą dainą aš negaunu pajamų, nes daina yra ne free, o jau kito atlikėjo, tai automatiškai tu jokių pajamų nebegauni už video, na, bet čia netame esmė, čia reikėjo emociją parodyti, o su tokia daina tai man taip stipriai. Beje, šitą vėliavėlį irgi keliaus pas mane į Dunojaus kelionę, tai realiai turėsiu Dunojaus kelionėje 3 vėliavas, tą didžiąją, jau oficialią, tada šitą mažytę ir tada tą biškį didesnę. Ant baidarės bus 2 vėliavėlės, o ta didžioji tai jau skleisiu tik tais tokiuose kažkokiuose gražesnėse vietose. Ir taip daug kas klausė, kada čia tas Dunojus prasideda, tai sakau, planas apie birželio vidurį. Nes, nu, vėlgi, čia reikia žiūrėti, kaip sienas atsidarys, bet birželio vidury, kaip ir Vokietija žada su visom aplinkiniam šalim atsidaryti. Tai aš taip įsivaizduoju, jeigu viskas sėkmingai, kažkas tarp birželio 15 ir birželio 25, sakykim, tom jau dienom, kaip ir su Arūnu, turėtume palikti Lietuvą, su jo automobiliu važiuosim iki pietų Vokietijos, kur aš vienas ten ir pradėsiu kelionę. Pradėsiu oficialiai gerinti Lietuvos rekordą. Tai dar kad pagerinti, reik navigaciją nusipirkti, kurios dar neturiu. Reik padaryti kelionių žiniaraštį. Nu, dar biškį yra tokių reikaliukų, smulkmenėlių. Dar, manau, kitą savaitę jau spręsis reikalai su dronu. Ką čia darysiu. Nes gavau iš jūsų komentarų, kad nevertėtų man pirkti naujo drono, bandyti su šituo, nu, ta prasme, plaukti arba jį susiremontuoti. Na, nežinau, aš esu truputį priešiškos šitai nuomonėj, nes vis tiek, nu, tai ką tu pritaupysi? Nu, tu gerai kažkur sutaupysi, bet tai yra 4 mėnesių kelionė, kur drono kadrai bus tikrai, manau, kai kuriuose vietose labai įspūdingi. Na ir taupyti pinigus vien tik tam, kad tokių kadrų neužfiksuot vieną kartą gal gyvenime, kad turėti savo tokį asmeninį video dienoraštį, savo prisiminimus ir po to gailėtis, ačiū, pagailėjau 8 000 eurų ir nepasėmiau to drono, nes visgi jeigu ir savo šitą patvarkyčiau, kas gali kainuoti iki 200 eurų, tai nėra garantas, kad kelionės eigoje vėl jisai nenusproks, vėl ten horizontas pakryps ir, nu, aš noriu kokybės, vis tiek kelionė ilga, įdomi ir noriu maksimumą atiduoti, nes jeigu jau maksimumą atiduodu iš savęs, kad aš jau ir kloju 4 mėnesius, tai noriu jau kuo kokybiškiau ir įdomiau pateikti tą video medžiagą.
tai jau stengiuosi ją ir investuoti į kadrus, į atsiminimus. Tai tas požiūris, ai čia plauk, kam čia tu drono, ta prasme, bus, nebus, vis tiek bus gerai, nu aš nelabai šitos nuomonės laikausi. Aš jau čia noriu ant šito dalyko maksimumą. Ir aš čia neskaičiuoju pinigų. Aš vieni žmonės taupos ir dalį atsideda kelionėm, aš viską išleidžiu kelionėm. Svarbu, kad tik jinai vyktų ir jinai vyktų pakankamai kokybiškai ir kad viskas būtų fainai ir smagu po to prisiminti. Nes po to, kai žiūri kokį sulietą vaizdą ir panašiai, po to galvoju, blemba, čia galėjau kažkur pasistengti, čia galėjau tai padaryti. Tai norisi ir sau pačiam turėti gerą kokybę ir jums pateikti kuo geresnę kokybę. Tai taip po savaitės laiko kokio nusproktų mano dronas senasis ir ką sakyčiau, sorry hebra, nusprogo dronas, tai pabūsit be drono kadrų, nu ne, aš taip nenoriu. Tai manau dėsiu visas pastangas, kad pavyktų plaukti su nauju dronu, įsidėti naują droną į baidarę. Aišku, tas negarantuoja, kad aš kelionį ten jo nekalsiu kokį medį, ten akmenį ar uolą. Tai visko pasitaiko, bet aš jau žinosiu pats, kad skraidau su geru daiktu, kuris kaip ir neturėtų manęs nuvilti, jeigu aš ir ką padarysiu, tai padarysiu per savo klaidą. O jeigu skrisiu su remontuotu dronu, tai jau čia kartais ir ne nuo manęs gali priklausyti. Jau dronas yra muštas ir tu gali jo neprognozuoti, kas gali atsitikti. Ir dar neduok dievę, jeigu jisai kažkas ten supuliuotų elektroniką ir tiesiog kristų, kas irgi tokių situacijų atsitinka, ir dar į kokį žmogų pataikintum, tai geriau vengti tokių situacijų. Tai va, truputį beletristikos monologo apie dronus ir mano požiūrį į juos. Na, bet nežinau, čia vieni sutinka, kiti nesutinka. Aš žiūriu iš tos perspektyvos kaip vlogeris. O pas mane, kadangi kambarys dabar yra super duper tvarkingas, tai žinokit, hebrytė, aš jūs palieku ir einu tvarkytis. Ir dar yra reikalų prie kompo. Taip pat pasidariau dar vieną naują sąrašą, kurį papildomų darbų. Tą jau padariau pilną sąrašą. Dabar dar atsirado papildomų. Tai reikia juos visus įsigyvendinti ir kuo greičiau. Tai nesnaudžiu, gero jums vakaro, ačiū, kad prenumeruot, ačiū, kad jūs vis daugėja, tai panašu, kad jūs visi laukiat dunojus taip pat kaip ir aš, tai dar truputį reikės palaukti, bet viskas bus gerai. Iki!